Pamokos tema – formalus laiškas. Formal letter – asking for information letter. Ieškodami skelbimuose prekių, dažnai pamatome, kad trūksta labai svarbios informacijos, todėl puolame rašyti laiškus arba skambinti. Neaiškumus ir klausimus mokysimės pateikti rašymo formą. The objective of the lesson. You will be able to write asking for information letter according to ad.